miesto informatorius. Prie mikrofono Liudas Ramanauskas. Alytaus miesto tarybai teikiamas sprendimas dėl Alytaus darželio Obelėlė, Vyturėlis, Bailinėlis tėvų peticijos. Tėvų peticijoje buvo prašoma leisti formuoti po dvi prieš mokyklinio ugdymo grupės šiuose darželiuose. Alytaus miesto savivaldybės peticijų komisija posėdžiavusi rugpjūčio 7 dieną išnagrinėjo peticiją ir vieno balso persvara priėmė sprendimą siūlyti tarybai tėvų prašymo netenkinti. 5 peticijų komisijos nariai balsavo už tokį sprendimą, 4 buvo prieš. Peticija savivaldybei buvo pateikta dar balandžio 12 dieną, tačiau į tarybos posėdį atkeliauja prieš pat rugsėjo 1-ąją. Alytaus miesto tarybos posėdis vyks rugpjūčio 29 dieną. Alytaus miesto taryba turi galimybę tenkinti peticijos reikalavimus ir atsižvelgti į peticijų komisijos sprendimą gali, bet neprivalo. Jis yra rekomendacinio pobūdžio. Daugiau informacijos mūsų svetainėje fm99.lt, YouTube ir podcast platformose bei socialiniuose tinkluose. Miesto informatorius. We'll be right back.